kad kunigaikščiui truputėlį pasidarė nuobodu. Jis matė tai, ką jūs mato kiekvieną dieną ir pats išmokino. Todėl jis nori pakviesti prie šito stalo čia esančius ateities kunigaikščius. Kunigaikštį Kęstutį, kunigaikštį Sigutį, kunigaikštį Donaldą, kunigaikštytę Venetą ir be abejonės svečius atvykusius iš Lietuvos žemė esančių rytuose, dabar vadinamų Baltarusija, ir Lietuvos žemė esančių šiaurėje, dabar vadinama Norvegija. Kviečiame svečius prie stalo, o mano dvariškiai dar kartą siūlo kunigaikščiui pasidžiaugti jų plastiką ir gražių judesių. O po to aš nejuokavau, taip svečiai maloniai kviečiami, kunigaikščiai Sigutis Kęstutis. Svečiai maloniai kviečiami prie kunigaikščių.